Nu va, Hebra, balandžio 22. Idealiausias oras. Kaip mato, sninga. Sninga, lyja, išgriaudžių bilekas, temperatūra, kiek pas mus rodo? 34 Farenheitai. 34 Farenheitai, Subaru iš Amerikos rodo. Tai kokie 2 laipsniai šilumos. Max gal 1, gal 2. Tai va, žiemos sezoną. Važiuojam su... Nepateikėsiu, su muselininku. Poro žodžių. Bravo. Juliukai, papasakai. Tai pagauti nėra svarbu. O kas yra svarbu? Malonumas, orgazmas svarbu. Nu žodžiu, mes su Juliu, kaip šikimum, taip sutampa, kad mes gautume fetišą, važiuojam dažniausiai blogiausio oro, kur negalim pagaut sningą, pūčią, lyją, dar kažką vasarą važiuojam. Tu pačiu lydekų žvijot, kai yra plus 30 vidurdienį, vis bandom kažką išrasnauju, nors nelabai mums sekas kol kas kartu žvijot. Esam pagavę tik vieną upėtakį. Kem 5, ne, tai pagavom prieš metus. Kem 8. Ai, kem 8. Batoną pagavom, tai va. Tai šiandien važiuojam, pažvijot, gerai pradės laiką. Abudu pagavom vieną. Abudu pagavom vieną, jo. Ir šiandien bandysim žvijot pasroviui. Nes praeitais metais žvijojom upstream'ą. Tai Julius žvijo su muselinė. Susirišo porą tokių mūsų auksiukų, varlių imitacijos, kažkas panašaus, tai bandys pagaut. Aš vėl bandysiu įvairius vobeliukus, jaučiu, jeigu kips ant varlės imitacijos vobeliukų, tada imsiu tokius, kurių iš vis niekada nepagaudu ir bandysiu tiesiog eit paskui Julių ir žvijoti. Tai va, tai šiandien tokie reikalai. Tai va, su Juliu susitarėm, už kiekvieną pietkį padarom po 3 atsispaudimus. Padarom? Drąsiai. Tai va, pakelsim fizinę formą savo, tai va, tai bandysim žvybos jėgoj kažkokį padaryti. Apžvalgėlė, kaip čia seksis, nežinau. Bet tokios naujienos, tai va šiandien pasižadėjau Juliui, kad praeitą kartą, kad žvijosim pagal mane, šiandien žvijosim pagal jį, tai va. Tai jisai šiandien veža, jūpė, jisai šiandien diktuoja sąlygas, o aš prie visko prisitaikau. Tik tai, ko nedarysiu, tai kol kas dar neimsim muselinis rankas, tai va, Hebra. Kol kas. Kol kas. Bet jau ateina laikas, manau, vasarą tikrai atsausos pažvijosiu. Gal net per lašlą, jeigu Juliukas man duos kokį vieną. Ir nebijos, kad sulaužysi, tai va, Hebra, tokius naujienas. O kokius tavo Juliu šiandien prognozės? Nieko, nepavirsti senį besmegenį žiūrint į šitą orą. Tai va, tokias ir prognozės, pasivaikščiat. Nu tai va. Ir gal vieną kitą atsispaudimą padaryti. Nu tai atsispaudimą šiandien tikrai šiandien prižadėsiu, tai va. Nuėsim šiandien nedaug, bet tikiuosi viskas bus gerai. Davai, Hebra, tada. Iki sekančio pasimatymo už 2-3 valandų. Julius sako, kadangi pavasaris, jau beveik vasarą, tu sako, reikia ledų nusipirkti, va. Kaip tik prie žvejybą labai gerai. Košė vienas šiktų. Kaip, Juliu, tau prognozės? O pagausim ką šiandien? Ką, Juliukai? Tokia 30 atsispaudimo, manau. Sakai, 30 atsispaudimo, kiek aš padarysiu? Tu? Aha. Apie 100. 100? Normaliai iššūkis. Normaliai sako, aš 130. Vienas prieš 3, nu nieko. Kaip nors atlaikysim to frontą prieš muselininką. Seniuko, davai lipam atgal, apieisi normaliai, tu nori ekstrymą. Praeisim? Kada čia? Labai yra gera strategija. Siunti draugelį, kad patikrintų gilį. Ir pat pas giliai. Rizikuojam bebriną. Normaliai bus? Hebra, pirma dalis. Pražvijom 3 valandas geras. Gavom tiek sniego, tiek lietaus ir vėjo ir visko, žodžiu, tikrai ne pavasaris. Kol kas pagavom tik vieną pietikį. Kiek ten? 3 dukos, ne 3 vienas. Bet įmytė tai bėlė kaip batonas. Su muselinė nieko. Tai aš va su vobeliuku tokiu ryškesnį papilvę pagavau natūralkę. Ir viskas, atrodo, einite kur duobės ir revos.
ir bilekas. Nu, žodžiu, visos vietos, kur prieš tai dirbdavo šis metais, nieks nedirbo. Tai dabar praėjom ruožą, važiuojam į kitą vietą, pažiūrėsim, gal ten mūsų kilė, gal neįsivaizduoju. Aišku, po savaitgalio pėdų bilekaip, tas galbūt trūkumas, kad kartais tik tai važiuoja tada, kada galėjau, niekada noriu. Tai, va, tai žiūrėsim, kaip bus toliau. Bet vanduo superinės, tikrai, va, jeigu vanduo būtų visus metus toks, būtų ofigenai. Tai va, kokias, ką tu gal gali pakomentuoti? Viską pakomentuoti, nėra ką komentuoti. Na, iš tikrųjų, jo. Paronka. Paronka gera. Gerai, kad ledukus dar pavalgėm, tai va, labai gerai. Sninga bėlė kaip, nežinau, pas mūsų plus vienas temperatūra. Rožė labai gerai, srovės, duobės, nu, nežinau, tų blesnių vietų nėra, bet kalas niekas nekimba, niekas. Suka, eik, nesaukas, pavoms, kaip jis įduodas. Sunku suvaldyti. Eik, nesaukas. Čia buvo gal paskutinis taškas, va, kur žiūrėjau. Eik, nesaukas, dydžio. Juliau, nepyk, seniuk. Dėdė parodė klasę, eik, nesaukas. Nu va, žodžiu, esu vienas, tai va taip, nufilmuosiu paleidimą kažkaip, grįžiai, tom, nu čia vyrai, nežinau, ir moteris, čia yra tikrai geras pidisas, va, op, oi, įdobė, hebra, išpitaka visiems, afigenas žyba, visą dieną ramų, ramų, tik vienas pizdukas, vienas išėjimas į čiabam, ant pačio vakaro, nerealu, nerealu, hebra, eik tu savo. Julius sužinos, karočiu, bus, nežinau, gal nuleidys vairuos. Aš šiandien baliavoju, hebra, va, fantastika. Negaliu patikėti. Dar kartą apie taką. Taip atrodo, nusivylius nuselininkas. Hebra, baigim žvejoti, jau minam namo, biškį arbatą susigėrim, biškį susitaikim su žvyba. Nu, šiandien žvyba kaip pasakys, kažkam įspūdingam, kažkam ne. Galiu pasakyti taip, kad kažkas darys šis įspūdimus. Tokius gerus, kur su krūtinė žemė lėčia. Mane, Julio? Nebėda. Nebėda, ne? Iš tikrųjų, kai toks oras, kaip laukia plus vienas, sniegas, pučia, lietus, lyja. Nu, žodžiu, bilekas vyksta, šiuo labai sunki žvyba buvo į pasumusilinę, ne? Ne. Pakomentuok savo žvyjo, po to aš pašnekėsiu gal biškį. Ne, aš nepasakyčiau, kad buvo sudėtinga kažkokia, bet aktyvumo nebuvo žuvies ir viskas. Nieko nepadarysi, gali gaudyti, ko nori, jeigu žuvies nekimba, nepriversi. Bet buvo išėjęs, tu vis tiek vienas išėjimas? Buvo, jo, vienas ir nejame. Tai, o kokį masą naudoji? Streamerį, rūdą. Rūdą streameriuką, ne? Tai va. Julio ant rūdo streameriukai išėjo, aš šiandien pagavau ant panuko, tokio biškį ryškesnio. Vieną upėtakiuką, po to vienas upėtakis išėjo ir vieną dar upėtakį pagavau, bet Julio dar nesakiau, jam bus staigmena. Jis pamatys story po to, o jūs hebra pamatysite iš video. Aš ir sakau, iš kur tai šeši spaudimai. Tai va, jis galvoja, iš kur šeši spaudimai. Galvoja, sukčia bandai. Tai kai ėjom atgal, jis nematė to upėtaikio, kai ėjom atgal, jam irgi nieko nesakiau. Tai va, tai kai kelsiu istoriją, Instagramą, į mūsų paskyrą, tai Juliukas pamatys, bus labai įdomu išgirsti jo nuomonę apie tą upėtaikį, ar gražus, ar gražus, aš manau, bus labai gražus. Ima galvoja, kaip visą laiką, iš vasaros tas upėtaikis yra, tam bus ponia nei žiemos, nei sniego, žalios laukai, žydės, visi medžiai garantuotai. Tai va, hebra, iš kur labai pasyvus upėtikiai, bet kas mane, kaip sakyt, maloniai nustebino, matė bulkuojančių žuvų, paskutiniai du kibimai, vienas gal gerai pradėtis apie kem cemo toksai, tam 3-8 kem kažkur buvo šiai išvirtęs, ant pliuchas, tik po biriukas puk nusileido, taip švelniai nusileido šalia šito kliuvinio, vuh, išėjimas nepataikė, gavo per dantys, bet stvėriai neagresyvės, bet taip švelniai stvėriai gavo per dantys, viskas neišėjo. Paskutinis upėtakis, kur sakiau, stigmena bus vyrui, tai lygiai taip pat. Žvijoju, žvijoju, apžvijojau, blema, du medeliai tokie po 5 cm sukrytė, įstrižai, gilis 30-35 cm, iš vis šalia surovės, nu, tarpsne, už medžių link rantų mečiau,
taip irgi tokia pliuha, lengva pliuh, ir taip puh, lengvai atsisėdo viskas. Porą nuotraukų, biškį video paleidau ir viso, žinai. Tai va, tokie reikalai. Šiaip, vertėjo važiuot, gerai praleidom laiką, gerą kompaniją, daug pašnekėjom, daug prisižvengėm, biškį nusiminę pabuvom, bet tokia to žvyba, ne? Demoralizuoti tokie. Buvo momentas. Tai va, hebrasio tada, jo. Sekit mūsų toliau, uždavinkit klausimus, aš mielai atsakinėsiu jūsų klausimus, bus video apie pravedimus, apie padavimą, apie taip ir taip toliau. Tai va, į kontribį, prenumeratą pasinaudokit su 5% nuolaida dabar, kol yra galimybė. Tikrai, manau, mes verti jūsų kelių euriukų į mėnesį, ne? Aš dar užsienio rinkai, like, share and subscribe. Va, like, share and subscribe, jo. Jo. Tai dabar, manau, aš asmeniškai galėsiu tik žvejot gegužės vidury maždaug, našiau neišėjus, o visa mūsų hebra tikrai kel savo video, rašys ataskaitas ir taip toliau, tai va. Dar kartą iki pasimatymo. Viso, iki. Juliau? Viso. Viso, davai. Pitakas.